Kdo to je kysl? Jaká to je verta? Atlikom savo darbą. Mason darbą. Mason darbą. Cementavus kertinį akmenį ir kapsulę, kuriai dėtas pasirašytas dokumentas. Ši vieta taip pat bus paženklinta plokštele, kurioje yra šis užrašas. Vilniaus arkivyskupija, Vilniaus Švento Juozapo parapija. Švenčiant 2016 metus, jubilėjinius gailestingumo metus, parapijos globėjo Švento Juozapo iškilmės dieną, dalyvaujant Vilniaus arkivyskupijos katalikų bažnyčios, Lietuvos Respublikos bei Vilniaus miesto valstybinių institucijų atstovams ir gausiam tikinčiųjų būriui, jo ekscelencija Vilniaus arkivyskupas metropolitas Gintaras Grušas iškilmingai pašventino ir įkasė šioje būsimo bažnyčios pagrindinio altoriaus vietoje Vilniaus Švento Juozapo bažnyčios kertinį akmenį. Viešpatie, savo rūpestingų šventosios šeimos globėjų užtarimų padėk, kad tavo garbė ir žmonių gerovė čia iškiltų nauja bažnyčia. Tebūna joje šlovinamas Dievas, o tikintieji te švenčia savo krikščioniškai gyvenimą. Amen. Seserys, Dievas visagalis tėvas mus sukvietė į šios naujos jo bažnyčios statybos pradžią. Tad prašykime, kad mus užstatytus ant kertinio akmens jo sūnaus Jėzaus Kristaus, jis padarytų gyvąją savo garbės šventovę. Į maldavimus atsiliepkime žodžiais, laimink savo bažnyčią viešpatį. Kad Dievas išblaškytis jiems savo vaikams padėtų nugalėti nuodėmingus pasidalijimus ir surinktų į vieną šeimą, meldžiame. Laimink savo bažnyčią viešpatie. Kad visi, kurie prisidės prie šios bažnyčios statybos savo lėšomis ar darbu, visuomet jaustų tvirtą ryšį su tikinčiųjų bendruomene, meldžiame. Laimink savo bažnyčią viešpatie. Kad tie, kurie griauna ir niokoja krikščionių bažnyčias ir persekioja tikinčiuosius, gautų tikro tikėjimo malonę, meldžiame. Laimink savo bažnyčią viešpatie. Kad visi, kurie čia esame, sulaukime džiaugsmo vertai švęsti sakramentus jau pastatytoje bažnyčioje, meldžiame. Laimink savo bažnyčią viešpatie. Vienykime besimeldžiančios bažnyčios balsą su Kristaus balsu, kreipdamiesi į dangišką į Tėvą, žodžiais, kurių jos sūnus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas,
teateinie tavo karalystė. Teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdieninės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Šloviname tave, Viešpatie, šventasis Tėve, kad tavo tikintiesiems per atgimdantį vandenį tapusiems tau skirtąją šventovę leidi statyti šventuosius namus. Maloningai pažvelk į šiuos tavo vaikus, kurie džiugiai susirinko pradėti naujos bažnyčios statybą ir padaryk, kad jie statydantųsi į gyvąją šventovę tavo garbei. Kol tavo malonės apvalyti, tavąją ranką bus surinkti į dangišką į miestą. Per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dabar procesijos būtų grįžime prie altoriaus mišių baigiamajam palaiminimui.